5 eurų man sąskaitą per visą aš to organizuosiu. Dabar? Mano kortelė dabar 20. O, bля. Eik šit. Ne, aš tavęs ką tik 5 eurų prašiau. Užsidirbo 236 dabar. Tai dabar 15. Tai 15 išeina į kirpyklą, kaip tu galvoji, kodėl šiek jūs esi netas dabar einu skolas pasiimt? Nes aš neturiu už ką važinėti kitus miestus. Tai va, kodėl tu iš manęs skolą išmukšinėjai irgi. Nu, o tu ką dabar irgi šaiburiai? Suknėsi renginiai per juos šaibų nebėra. Karočią. Ne, tai pala, jeigu pas tave 20, aš tau vakar 16 pervedžiau. Tai... Na, eik šiek, pas mane dabar yra 2,1, pas mane buvo 5 eurų. Aš nežinau. Įvyko taip pat, kaip įvyksta su kojinėm ir gumytėm. Atsisuki, yra nusisuki, atsisuki, nebėra. Aš ką dariau su blakstienų laminavimą. Nu, eik šiek, žinau, kad nebesimato. Tai kaip tu paaiškink per, pavyzdžiui, kokią... Pala, kada tu čia paskutinį kartą sakai, kad tau kažkur 100 eurų lygia sąskaitai. Maždaug prieš savaitę tu sakai, kad tau 100 eurų lygia. O dabar pas tave, jeigu aš dar nebūčiau grąžinus, pas tave būtų dabar 4 eurų. Rimtai, o tu ko? Aš šiaip niekada neskaitau horoskopo, ne? Bet čia vieną vakarą belekai pasinorėjau paskaityti horoskopą. Paskaičiau savo horoskopą ir žinai, kas parašyta? Didžiausias šio horoskopo ženklo atstovų problema – išlaidavimas. Yep, that's me. Bet Emilija, klausai, žiūrėk. Jeigu žmonės paspaudint šito videko, ne, tik pamatė, kad aš įkėliu ir iš karto taip ant videko nepažiūrėjo, nei pavadinimo, nei nieko, tai kaip tu žmonėm pasakysi, kad šiandien įvyks? Nenori keiktis. Wow, žodžiu, tai šiandien aš varau vėl eilinį kartą dažyti plaukus ir tikėkime, kad šį kartą bus geriau negu praeitą kartą. Malinės! Kas? Malinės su šeima pravažiavo. Kad tu eini filmai, kalbėjau, aš visą laiką mašiną žiūriu ir Malinė žiūri žveigia savo mamai. Ir dar sesė, ne? Ir po senesnio dažymo, kai plaukus dažiau geltoną spalvą, man dar buvo likę geltonų dažų ir pagalvojau, okei, nusipirksiu kokią kitą spalvą ir nusidažysiu pusę galvos geltonai, pusę kažkokia kita spalva. Ir mes visai nesenai su Emilija buvom nuėjusios į Eurokos ir aš jai papasakau tą mintį, kad noriu vėl nusidažyti plaukus ir paklausiu, geltona prie kokios spalvos dar dera. Ir Emilija atsakė, raudona. Tokia pati spalva, kaip ugnis, tu būsi deganti mergaitė. This girl is on fire. Ir tada pirminis planas buvo pusę galvos dažytis geltonai, pusę galvos dažytis raudonai, bet yra vienas didžiulis bet. Kad suprantat, aš jau buvau nusidažius pusę galvos, kad ir kaip man tai labai nepasisekė, bet jau buvau. Todėl mes su Emilija taip pasikalbėjom ir nusprendėm, kad man reikia pasidaryti iš raudonų šaknų į geltonus galus. Taip? Taip, taip. Bet aš nesu tokia kruopščiarankė, kad pati savo galėčiau pasidaryti gražų perėjimą ir gerą ombrė. Todėl aš parašiau vienai kirpėjai, kuri man seniau balino plaukus ir pasakiau, hei, tipo, mano dažai jūsų darbas, ar you in? Ir jinai pasakė, kad jinai in. Ir va, dabar tai mes esame pakeliui pas tą kirpėją. No joke, mes einam apšienį tą pusę, Emilija. Jinai tai... Fuck! Emilija, kiek mes laiko vėluojam? 2 minutės ir mums dar liko tiek va. 3 minutės. Oh, damn. Žinot, pas mane nebalinis sluoksnis toks papilnėjęs. Tai sunkiau laiptais lipti. O tą tai skrenda, matau. Skrenda. 17 metų. Esam jau visai šalia kirpyklos, bet problemėlė ta, kad matom per stiklą, kad ten yra žmonių. Tai nelabai bus fainai filmuot. Ir nežinau ką daryti, nes buvo labai lievai bus, jeigu dabar einu į kirpyklos su tokiais plaukais ir išeinu tipo su nudažytais jau ir... Pupa, kadangi esi mano pupa, nori pupa saldainio? Ne, neresu aš. Tu ką tik įžeidai mano jausmus? Ką dabar pasiteisinsi? Taip tu reikia. Čia tu negauni saldainio, ne aš. Bet aš nepriimu už tavęs saldainio, nes išlikštavo. Karočiai, šit. Tai va, dabar sėdėm prie kirpyklos, buvom nuėjusios į kirpyklą ir pamatėm, kad ten dar nedabaigė daryti plaukų vienai panai ir kamerės vėl, kad tos aričiai visos kėdės kirpyklai užimtos, visiškai visos ir pilna žmonių. Nu ir dar sveinis gaus normaliai pafilmuoti. Tai tas yra labai liūdna, nes norėjau visą procesą parodyti, dėl to va ir Emilija pasiėmėm kartu. Prie kirpyklos laukiam jau kem minučių, jau turėjo prieš kem minučių mus priimti. Ir per tą laiką spėjo apkirpti vaną, kurią prieš tai kirpo, ir dar čiūgą kažkokį paėmė apkirpti.
tik tavo žvilgsnis Emilija per kamerą, nežinau, žada kažką gero, ne. Ką tik užtepė spalvą man visą, kadangi maišė raudoną su geltona, kad pereitų, tai ta geltona tokia kaip ir oranžinė pavirto, bet šių tada tikriau atrodys kaip ugnis, tas gerai. Ir Emilija dar sakė, kad tikėjos, kad raudona bus tokia raudona, nei tokia labiau tipo į pinką, ne, kaip sakė tokia. Tai va, nu žodžiu, įdomu, kaip gausis. Ir dar tuo labiau, kad rytoj yra vaibliftas, o vaiblifto pagrindinės tokios spalvos kaip geltona, oranžinė ir taip gavos. Tai kam yra esmė, kad jaučiu, kad liečiasi plaukai prie ausų, tai bijau, kad paskui prisiteps ir reikės googlinti, kaip nuvalyti nuo odos visus tuos dažus. Bet jo, dabar lauksim apie iki valandos, nelauksim turbūt valandos laiko, nes dažėsim, kai bus. Karočią buvo dar toks dalykas, kad aš pradėjau, vis tiek sėdim su ta kirpėja, nieko neveikiam, tai pradėjom kalbėtis, papasakau apie videką, bla bla bla, nes matė, kad Emilija filmuoja ir Karočias sako, tipo, ai, aš mačiau tavo ir to ant to, kaip ten jisai Strazdas, ane? Karočią, tipo, Gvido videką jūsų kartu, kai jūs ten kalbėjau, tai net kirpėja matė videką apie mūsų santykius. Jesus Christ. Kaip keista, negaliu jaučiuos, kad nepriklausau šitojo mamoje. Šauma. Bela. Ta Karočią turėtų, tipo, lievai atrodyti, kai žinai, aš nepasidažęs, bet ir toj, kai būsiu vaiblifta. Ne, ta prasme, žiauriai gerai atrodo, net ir kad ir nepasidažęs, ta prasme, žiauriai gerai. Eina savo kaip pačiu. Raudonos ausis? Vis tiek. Oh my God. Prašau pasakyk, kad tu juokauji su šitą reakciją. Aš galvoju, kad konkrečiai bus raudona ir iš raudonos tiesiai geltona. Bet dabar čia tiek daug spalvų ir taip gerai atrodo, čia apšiek kažkokia kaip vyšninė pasidarė. Jo, bet vis tiek žiauriai gerai atrodo. Dabar einam parodyti kažkuria iš draugų reaktioną. Jo. Jis čia šalia gyvena, gerai einam. Mano reakcionas. Kaip liemai. Einam balint. Tik Eikite savo. Geras, ne? Ir vaivorykštė. Kaip žinoma, ragi pasaulyje. Galvau. Thanks, I feel Good, that's another rainbow. Nu, grinai. Eikite savo. What the fuck? Akvilė! Akvilė! Imk Emilija. Ačiū. Akvilė, čia tu? Geras, ne? Wow! Turėjo būti visai kitaip, bet tipo, aš žinau, man patinka kaip gausi, man labai plaukus išpūtė, tai atrodo kaip liudukas, bet... Bet gerai atrodo. Man patinka. Geras. Atrodo kaip tėvas su sūnum. raudona. Nu, nuo 1 iki 10. Nu, jeigu taip norėjai, realiai aš taip niekada nedažyčiau, tai... Tai va, įsiskyriau jau su Emilija, užsišaravau, kad nesimatytų mano plaukai ir dabar filmuosim mamos reakciją. Ir nežiūrėk veidrodį, nes aš prie veidų čia esu ir... Bet tikrai nežiūrėk, kaip mano... Nežiūriu. Gerai, gali atsisukti. Ak, tu sau. Vėl nusidažė plaukus. Ugnynė. Nu tikrai, pažiūrėk. Oh my god. Geras, ne? Ir šiaip realiai turėjo būti iš raudonos į geltoną, bet jinai, ta raudona pavirto į kažkokią alyvinę, bet vis tiek gerai atrodo. Ir žinai, kam esmė, kad rytoj tas renginys, kurį varau, jo pagrindinės spalvos yra oranžinė, geltona ir aš tik šiandien tai supratau, realiai vėlia kaip dėrės. Ta, super. Kai gaus. Jau. Aš greičiausiai žinau, kas bus. Nu, atmer.
Ai, kai geras! Aš galvoju, kad tu plikai apsikirpsi. Aš galvoju, tu kokį plikai apsikirpsi. Ką manai? Bet kai geras. Tik ugnis, tu geras, žiauri. Gerai, nes visi pagauna mintį, kad čia turi būti ugnis. Tai va toks va buvo mano eilinis plaukų dažymas ir tikiuosi, kad jums patinka, nes man žiauriai patinka. Ir realiai žinokit, nesvarbu jums patinka, ar ne, nes svarbiausia, kad dalykai, kuriuos jūs darot, patiktų jums. Nu, tik narkotikų nevartokit. Na ir žinoma, šiandien šatautą gauna Jovilė. Ačiū, kad esi su manimi ir kad mane palaikai. Bėkite parodyti tiek pat meilės, kiek jinai parodė ir man. Ir jeigu ir tu sekančią mano video vlogą nori gauti šatautą, įsitikink, kad esi tikrai poping mano Instagram notificationuose. Ir labai tikiuosi, kad rytoj su Vaibliftė pamatysiu kuo daugiau. Čiau, myliu, bučiuoju ir te. Išėjom su Gvidu pabėgioti, žinokit, taip stipriai bėgiojom, kad bet kaip suprakaitavom, va, visi karočią šlapi ir mes, tipo, tikrai neėjom maudytis į tvenkinį, ne, nes, tipo, mes tiesiog bėgiojom.